Sveiki visi, malonu jūsų čia tiek matyti. Aš nors ir esu, kaip ir minėjau, iš Omnisend, bet šiandien esu labiau Google ir Digital Academy pasiuntinys. Ir šiandien noriu su jumis pasikalbėti apie Digital Garage, pačią programą, ką jinai gali jums duoti, bei pasižiūrėti į kelis esminius Google įrankius, kurie jums leis ne tik tais pasiekti savo klientus, bet ir suprasti, kas yra jūsų klientai, ką jie daro, kaip galima juos susigražinti, jeigu jie vieną, antrą, trečią kartą pirko ir po to nebeperka ir panašiai. Toks techninis pradžiai klausimas, atsakymas, ant savo kėdžių radote apklausas ir loterijos bilietus. Apklausas yra tam, kad galėtumėm susirinkti jūsų atgalinį ryšį, kad žinotumėm, kaip galim judėti toliau, ką galim patobulinti ir panašiai. Loterijos bilietas yra tam, kad prezentacijos pabaigoje galėčiau su jumis pasidalinti keliais nedideliais prizais. Tai viską turite laiko šiek tiek užpildyti, galite dabar, galite skirsim kelias minutės po prezentacijos ir tiesiog po to čionais galėsite sunešti arba gal net ir aš praeisiu, parinksiu ir tos kelis prizus pasidalinsiu. Taip. To jau pasižiūrėsiu, kodėl čia. Taip, tuo pačiu pasidalinsiu savo prezentacijos pabaigoje ir galimybę laimėti nešiojimo kompiuterį, dėl to akylai siūlau klausytis, tikrai bus naudinga. Tai pradėsim nuo to, kas aš esu ir kodėl aš čia esu. Turiu daugiau nei 6 metų darbo patirtį skaitmeninėje rinkodaroje, tiek kaip skaitmeninės rinkodaros projektų vadovas, tiek dabar šiek tiek kitame amplua, klientų aptarnavimo vadovas. Ir iš esmės dabar man tenka susidurti su dideliu skaičium klientų, kurie yra maži vidutiniai verslai ir matyti jų problemas, matyti, kaip jie sunkiai randa savo klientą, galbūt susiduria su kažkokiamis problemomis skaitmeninėje erdvėje ir atitinkamai jas išspręsti. Ir dabartinis mano darbas man leidžia tai daryti pasauliniu mastu, dėl to matau, jog tos problemos, su kuriomis susiduria mūsų mažieji ir vidutiniai verslai, yra labai labai panašios, kaip ir visam pasaulyje. Iš esmės, skaitmeninis pasaulis yra vienas ir tos problemos ir tie įrankiai, ką galima naudoti visur, yra labai labai panašios. Turiu klausimą jums, kaip manot, kas yra jauno verslo vienas didžiausių iššūkių? Įsivaizduokim, kad verslas jau yra. Kaip išsiskirti iš kitų tokių pačių? Iš esmės, kaip būti pastebėtais, ne? Ką padaryti, kad kreiptų dėmesį būtent į jūs ar ne jūs? Šiaip iš tikrųjų, viena iš pagrindinių problemų, kodėl startupai dažnai žlunga, kaip tik vat, prieš ateidamas čia perskaičiau naujausią statistiką, tai pagrindinė priežastis yra ta, kad nėra rinkos. Iš esmės reiškia, nesugeba rasti žmonių, kurie domėtųsi to konkrečiu sprendimu. Ir čia galim paprastai labai paskaičiuoti. Raktažodis kirpykla, jeigu atidarote kirpyklą, įsivaizduokime. Vilniuje per metus tokių paieškų yra apie 120 tūkstančių. Statistiškai, kai tai yra paslaugos paprastiem vartotojam, tai yra verslas klientui, apie 5% nuo tų paieškų tampa pirkėjais vienu ar kitų būdu. Sakykime, kad vidutinis pirkimas yra 12 eurų, reiškia, vien tik tais iš šitos paieškos galima uždirbti, jeigu visi klientai ateitų tik pas jūs, 72 tūkstančius eurų. Jeigu paimsim raktažodį kavinę, labai panašus paieškų skaičiai, šiek tiek mažesnė konversija, bet didesnis dažniausiai krepšelis. Pajamos dar didesnis, gali būti apie 96 tūkstančiai eurų per metus. Man yra klausimas, kiek jūs sutiktumėt sumokėti, kad šitos papildomos pajamos būtent jums atitektų iš tos paieškos, kad žmonės būtent paspaustų ant jūsų ir nukeliautų būtent pas jūs. Tikriausiai, kai 10% laisvai atiduotumėt nuo to. Taip? Taip. Iš tikrųjų, tai galima padaryti visiškai nemokamai. Nereikia nieko mokėti. Na, šiek tiek reikia mokėti, bet ne pinigus. Reikia pradėti nuo tam tikrų esminių dalykų ir pirmas žingsnis, ką aš rekomenduočiau daryti, tai užsiregistruoti Google Digital Garage, kuris
leis jums išmokti, kaip pasiekti tokį rezultatą, neinvestuojant pinigų. Užsiregistruoti pačiam Digital Garage galit arba per šitą nuorodą, arba tiesiog į Google suvedę Digital Garage ir tenais rasite visą informaciją. Pats Digital Garage, pati programa, jinai yra visiškai nemokama, dėl ko dalinuosi su jumis šitą informaciją, nes tai yra visiškai nemokama, nereikia nieko mokėti, tai nėra limituota laike ir tai yra labai didelis žinių bagažas, kurio aš čia iš šiandienos pusvalandį niekaip nesutalpinsiu, bet jisai yra iš esmės privalomas. Jeigu pradedate bent kažkiek matytis internete, socialiniai tinklai, naujienlaiškiai, analitika, internetinės parduotuvės atidarimas ir visa kita, kas tik tai susijęs su skaitmeninė rinkodara, iš esmės visus atsakymus galite rasti tenais. Pats principas yra 23 mokymų temos, jos yra labai įvairios priklausomai nuo to, ką norite išmokti. 89 pamokos tose 23 temose, reiškia po maždaug 4 pamokas gaunate. Ir pati registracija yra žiauriai paprasta, keli klausimai atsakote ir personalizuotą planą susidarote ir keliaujate per visas temas. Patį Digital Garage, kaip ir sakiau, Google susivedat, viską randat ir judat pirmin. Šiandien aš jums garantuoju iš esmės kelis dalykus. Tai pirma, pakalbėsim apie randamumą, kaip tapti matomais internete, net jeigu neturite interneto svetainės, pavyzdžiui, neturite socialinio tinklo. Kaip aiškiai suprasti, kas vyksta, jeigu jau turite interneto svetainę, nes tikrai klausimų įvairiausių ir labai daug yra. Ir aišku, kaip aplenkti savo konkurentus, kaip padaryti taip, kad jūsų konkurentai būtų mažiau matomi negu jūs. Iš esmės, kaip geriau pasiekti klientą. Kodėl būtent internetas ir kodėl apskritai reikėtų investuoti savo daug laiko į tenais? Tai viena paprastesnių priežasčių, kad realiai mes visi jau ten, tai kodėlgi nepabendravus tenais. 75% Lietuvos gyventojų šiais metais jau yra internete ir dažnas Y kartos atstovas iš esmės net neįsivaizduoja savo kasdienybės be interneto. Dabar dažnesnė problema yra, kaip atsijungti, kaip atostogų metu sugebėti nežiūrėti į ekraną. Bet tas sunkiai pavyksta. Tuo pačiu, žiūrint iš tokios verslo grinai pusės, iš esmės 43% pagrindinę perkamąją galią turinčių lietuvių yra bent kartą pirkę internetu. Kasmet šitas rodiklis auga, 25-54 metų žmonių tarpe. Ir tuo pačiu jie yra jau linkę vis daugiau ir daugiau išleisti. Žmogus, kuris perka internetu, vidutiniškai išleidžia apie 47 eurus, čia lietuviška grinai statistika. Kiekvienais metais šitas rodiklis paauga apie 10%, reiškia kitais peraugs į 50 ir panašiai, kas reiškia, tai nėra vien tik tais pinigų nuvertėjimas, infliacija ir panašiai. Infliacija pas mus kiek 2-3%, krepšelis auga kasmet vis daugiau ir daugiau. Tai reiškia, kad žmonės drąsiau visą tai daro ir nebėra tos baimės, kad o ne mane apgaus. Nes nebesu girdėjęs, kad kas nors būtų apgavęs kažką internete beperkant. Kaip sakot? Debinakė. Kas tai yra? Ta firma, kur apgavus. Nu, tai va, tai yra vienas, nebe sąrašai, o reikia vardinti jo vieną atvejį. Taigi, ką daryti, kad taip atsitiktų, kad pasiimtumėt tos 47 eurus bent vidutiniškai. Iš esmės, pirmas randamumas, tai yra Google My Business. Pirmas dalykas, ką būtinai reikia pasidaryti, tai yra užsiregistruoti Google My Business ir to jau netrukus pereisim ir per tai. Antras, kaip suprasti, kas vyksta aplink jūs, tai yra Google Analytics. Ir trečias, kaip pasiekti šiek tiek daugiau negu aplink jūs esantys konkurentai pasiekia, tai iš esmės yra Google AdWords. Per šios tris dalykus šiandien pereisime ir pasižiūrėsime, kaip iš kiekvieno iš jų galite išlošti. Google My Business esmė yra, kad net neturint interneto svetainės, neturint socialinio profilio, neturint iš viso jokios
jokio pagrindo internete, jūs galite būti jau randami. Pažįstamas šis vaizdas, suvedat į paiešką, iš karto išlenda žemėlapis aukščiau už visus kitus rezultatus, gražiau pateikiama, daugiau informacijos. Iš esmės, būtent tai ir yra Google My Business. Šitas atskiras laukelis. Tai yra galimybė vietiniams verslams reklamuotis, iš esmės, nemokamai pačioje Google paieškoje. Ką reikia daryti, kad jūs tenais atsirastumėt, kad ir jūs rodytų žemėlapį, kad ir apie jūs rašytų ir kad jūs aukščiau iškiltumėt. Jūs iš esmės turit užsiregistruoti Google My Business ir tenai supildyti visą informaciją, kuri yra reikalinga. Registracija yra nemokama, nėra jokio mėnesinio mokesčio, nieko papildomai mokėti nereikia, tiesiog susivesti savo informaciją. Jūs ką gaunate? Jūs patenkate pirmiausiai į žemėlapį, tai reiškia, tiek matysitės paieškoje žemėlapyje, tiek Google Maps'ose, jeigu kas nors kažko ieškos, jūs gali parodyti kaip vieną iš galimų variantų. Antras yra įvertinimai ir atsiliepimai, ir tai yra vienas svarbiausių iš tikrųjų dalykų, ką galite daryti, ką galite rinkti, kai tik tais pradedate savo verslą. Niekas žmonės labiau nepasitikė iš esmės internete, negu žmonių atsiliepimais. Aišku, jeigu tai nėra jūsų svetainėje esantys atsiliepimai, kuriais tikriausiai nedažnas pasitikės. Na, iš tikrųjų, net statistiškai yra aišku, kad apie 50% žmonių nepasitikė atsiliepimais, kurie yra pačių svetainėse. Čia tuo tarpu žmonės rašo patys, galima net pasižiūrėti, kas tai per žmogus, kuris parašė. Ir kuo daugiau atsiliepimų ir kuo geresnių turit, tuo aukščiau jūs kylat šitam sąraše. Dažniausiai čia atvaizduoja tris variantus, dėl to patekti tarp tų trijų Lietuvoj, tai tikrai yra nesudėtinga, nebent turit labai didelę konkurenciją. Aišku, tada jau ir šiaip turit problemų. Toliau kontaktinė informacija. Visa kontaktinė informacija, telefono numeriai, atstumas, kadangi jūs žemėlapyje labai patogu, ypač jeigu jūsų verslas yra toks, kur kažkas turi pas jūs apsilankyti, ateiti žmonės turi, pavyzdžiui, tai žemėlapį iš karto matome, kiek man reikia nukeliauti, kaip toli jūs esate ir panašiai. Darbo laikas, dėl ko dažnai šiaip žmonės tiesiog eina į svetainę ir ieškosi, o kiek jie dirba, arba ima telefoną ir skambina, ar jūs dar dirbat, tai išvengti šitų tokių paprastų labai pokalbių. Darbo laikas iš karto matomas, nuoroda į svetainę, jeigu tokią turite, tai nėra privaloma. Ir to pačiu, aišku, maršrutas, nes vėlgi tai yra žemėlapiai. Mobiliuosiuose telefonuose, iš esmės, ką mes pagrinde šiaip naudojam internetui naršyti paskutiniu metu ir kuo toliau tuo labiau mušasi savo rinkos dalį. Lygiai taip pat atvaizduojama viskas labai tvarkingai, matotės jūs, visa jūsų informacija, tik tai iš karto yra rodomas ir skambučio mygtukas, kad su jumis galima būtų patogiai susisiekti ir aiškiai išsiaiškinti vieną ar kitą klausimą. Taip pat, kaip ir sakiau, ir mobiliuosiuose telefonuose, jūs ir Google Maps'ose tampate matomi. Kodėl verta tai naudoti? Tai yra visiškai nemokama. O, peršokau, tai yra visiškai nemokama. Lengvai atsirandate paieškos viršuje. Užsiregistruoti yra visiškai paprasta. Tiesiog supildote informaciją ir tiek. Ir jeigu turite, pavyzdžiui, kelias vietas, tai lygiai taip pat jūs galite susidėti kelias vietas, nebūtina tik tais vieną kažkokią tai registruoti, jeigu esate keliuose miestuose, tenais galite valdyti viską vienoje vietoje, viskas tikrai labai patogiai. Reikalauja itin mažai priežiūros, jeigu svetainiai pastoviai turite atnaujinti kažkokią tai informaciją, tai čia iš esmės yra kontaktinė informacija. Ji dažnai nesikeičia. Dėl to priežiūros tikrai labai nedaug. Ir smagiausias dalykas, kad galit matyti statistiką. Jeigu jūsų ieško, jeigu jūs atsirandat, reiškia, jūs turit pradėti matyti kažką, tai atitinkamai jūs prisijungiate ir galit stebėti, kaip dažnai jūsų ieškojo, kaip dažnai kažkas kažką paspaudė ir panašiai. Tai toks bazinis, pats pradinis įėjimas, kad iš esmės spirtumėt koją į duris ir pasakytumėt, mes jau čia užsiregistruojat ir labai greitai susipildot. Jeigu planuojat turėti interneto parduotuvę arba internetinę svetainę, nepriklausomai nuo to, kuris iš šių variantų bebūtų, tas yra labai gerai, nes jūs galite pradėti matyti kur kas daugiau apie savo klientus. Net ir tuo atveju, jeigu jūs turite kažkokį tai atsivedimo varikliuką, kaip jūs atsivedat, pavyzdžiui, iš socialinio tinklo pas jūs pradeda žmonės į svetainę eiti, jūs norėsit suprasti,
ką jie tenais daro ir kodėl jie būtent vieną puslapį atverčia, o ne kitą. Tai kai tik tai susikuria parduotuvę, gal iš pradžių ir nekils tie klausimai, bet tai yra geriau, kad jie iškiltų jums dabar ir juos dabar turėtumėt atsakymą. Kas lankosi svetainėje, kaip ilgai jie ten būna, ką spaudžia, ko nespaudžia, kiek puslapių peržiūri, kuriuos puslapius peržiūri. Ir kas svarbiausia, jeigu turite elektroninę parduotuvę, tai kas generuoja didžiausią konversiją. Atitinkamai naudojate savo klientams pasiekti elektroninį paštą ir socialinius tinklus, galbūt Facebook'e turite kažkokią tai reklamą išsipirkę, galite stebėti, kaip efektyviai jį konvertuoja jums į kažkokį tai pardavimą. Ir atitinkamai, aišku, galite priimti tokius gana strateginius sprendimus, kaip galbūt atsisakyti kažkokios tai produktų linijos, nes matote, kad visiškai žmonės to nesidomi, arba gal kaip tik ją pradėti reklamuoti daugiau. Iš esmės, pati ta analitika, jinai yra naudojama keliems dalykams, tai suprasti, ką vartotojai veikia, nes vien tik tai, kad turit svetainę ir ten turit kokį nors apsilankymų skaitliuką, tai toli nenukeliausit. Toliau palyginti skirtingų srautų statistiką. Jeigu ypač pradėsite mokėti už kokį nors srautą, tikrai norėsite kaip įmanoma daugiau informacijos žinoti, ar apsimoka jums jis ar ne. Įvertinti pačios svetainės efektyvumą, galbūt jeigu turit atsiskaitimo galimybę, galbūt matot, kad ten turit 17 žingsnių ir 15 visiems atsibosta jau viskas, dėl to niekas nieko nenusiperka. Analizuoti tendencijas, priimti svarbius sprendimus ir galiausiai, aišku, suprasti, kurie kanalai jums didžiausią naudą neša. Nes iš esmės, kad ir kaip norėtųsi, bet auksinės taisyklės skaitmeniniai rinkodarai nėra. Nėra taip, kad visiems labai gerai veiktų kažkuris konkretus kanalas ir va dabar būtinai tik tais jį ir naudokit. Reikia rasti savo auksinę taisyklę, reikia mokėti kombinuoti visus tos kanalus, tiek socialinę mediją, tiek pačią svetainę, nukreipti srautą į ją ir išnaudoti, kad vis dėlto jinai paverstų į kažkokią tai pardavimą, į kažkokią konversiją, nebūtinai ir tai elektroninė parduotuvė turi būti. Galbūt pateiksite kažkokį kitą alternatyvų būdą su jumis susisiekti ir įsigyti prekę ar paslaugą. Google Analyticsui didelis džiaugsmas, programuotojas nėra būtinas. Iš esmės, tiek susidėkti yra paprasta, tiek yra, na, gal ne tiek paprasta naudoti. Pradėti naudoti tikrai labai paprasta. Po to, kai eisite giliau, kai norėsite matyti daugiau, pjaustytis įvairius duomenis ir žiūrėti ir priimti sprendimus grįstus duomenimis. Iš esmės, šiek tiek daugiau reikės žinoti, būtent Digital Garage galite sužinoti apie tai, kaip galite išnaudoti tai geriau. Ir tada viskas bus, iš esmės, kaip ant delno. Žinosit visus atsakymus. Ir kas geriausia, nebereikės priimdinėti sprendimų vien pagal tai, kaip jaučiat. Galėsit priimti sprendimus pagal tai, kaip iš tikrųjų yra. Nes labai dažnai atrodo, kad jo, pas mane neina į tą puslapį, reiškia niekam neįdomu, bet gal jūs neturit paprasto kelio, kaip tenais nukeliauti. Galbūt žmonės ateina iš nupirktos reklamos, bet iš to nieko neįvyksta dėl to, kad problematiška pati svetainė, gal iš viso nesikrauna kažkuri tai dalis. Ir atitinkamai galite tos sprendimus priimti būtent remdamiesi duomenimis. Čia trumpa sėkmės istorija, kaip yra išnaudojama tai realybėje. Tai yra brandas pavadinimu Watchfinder. Jie iš esmės prekiauja įvairių gamintojų laikrodžiais. Omega ir taip toliau. Ir jie beprekiaudami internete susidūrė su problema, kad tik tais 1% vartotojų, kurie ateidavo į svetainę, atlikdavo pirkimą. Tai yra iš tikrųjų labai nedidelė konversija. Tai reiškia, kad mes srautą turim, ateina daug žmonių ir jie kažkodėl tai nepadaro pirkimą. Na ir ką jie pasirinko, jie pasidarė srauto duomenų analitiką, iš esmės jie analitiką susilindo, pasižiūrėjo, kas ten vyksta iš tikrųjų. Pats rezultatas, atlikus naršytojų analizę, nusprendė pradėti į konkretų vartotoją, taip
liaudiškai tariant, targetinti savo reklamas, kad jos būtų unikalios kiekvienam, kuris apsilankė. Kaip įmanoma unikalesnės? Iš esmės, jeigu žmogus lankėsi tik tais Omega laikrodžių skiltyje, jam tikriausiai nereikia siūlyti apskritai visų, jam reikia siūlyti būtent tai, ko jisai ieškojo. Jie ir pradėjo rodyti tą reklamą, ko jie ieškojo. Jeigu žmonės ieškojo šiek tiek daugiau, atitinkamai pradedamas rodyti bendresnis šiek tiek pranešimas. Rezultatas iš esmės tikrai neblogas. Ką pavyko pasiekti, tai už kiekvieną išleistą eurą sugrįžo 13 eurų. 13 kartų daugiau, negu kad išleido. Vidutinio pirkimo suma išaugo irgi 13%. Tai reiškia, žmonės, kurie išleisdavo 1000, išleidžia 1130, jeigu teisingai skaičiuoju. Ir tai reiškia, kad ne tik tais pardavimų pačių daugiau, bet jie ir automatiškai didesni. Reiškia, žmonės labiau pasitiki pačią svetainę. Na ir čia paprastesnis sutikslinimas, kiek maždaug uždirbo. Ir net jeigu tai atrodo šiek tiek sudėtinga, pats analytiksas, jisai tikrai galingas įrankis yra, iš esmės, Digital Garage palengvina visą kelią, kaip pradėti, kaip išmokti ir kaip išnaudoti. Tai galite ten sužinoti, kaip susikurti internetinę parduotuvę, kaip plėsti verslą, kaip naudotis analytiksu ir kaip iš to išspausti gerokai geresnį rezultatą, negu tiesiog bandymo ir neveikimo keliu. Na ir galiausiai pirmavimas su reklama, atitinkamai tokį vaizdą pamatęs ir norėdamas prekiauti šaldytuvais, tikriausiai būčiau pats liūdniausias pardavėjas pasaulyje. Liktais būčiau verslą pradėjęs, svetainę susikūręs, net ir galbūt Google My Business užsipildęs, bet iš esmės matau, kad 4 pirmi skelbimai suvedus į šaldytuvų paiešką man rodo visai ne tuos, ką, tiksliau tuos, kuriuos aš kaip ir ieškau, bet ne mane patį. Ką jie daro kitaip? Jie naudojasi Google reklama, reiškia savo srautą iš dalies perka, reklamuojasi žmonėms, kurie tikslinė jų auditorija yra, ir ta Google reklama, jinai iš esmės yra dvilypė. Tai yra arba vaizdinė banerių reklama, arba tai yra tekstinė reklama, grinai pačioje paieškoje, ką prieš tai ir matėm. Pats Google AdWords leidžia reklamuotis tiek paieškoje, tiek partnerių svetainėse. Ir kai sakau partnerių, tai tų svetainių yra gyvas velnas. Iš esmės, jūs pasirenkat pagal ką jūs norite reklamuotis ir tos svetainės jums atrenka atitinkamai, kas jūs domina ir tiksliau, kas domina jūsų klientą. Reklamos segmentavimas pagal regionus, interesus, raktažodžius ir, aišku, galimybė stebėti rezultatus, eksperimentuoti ir koreguoti. Tai reiškia, jūs nebeturite išleisti krūvos pinigų prisitraukdami bet ką, galite prisitraukti labai konkretų pirkėją. Jeigu jums reikia pardavinėti meškerės, nu, tai mezgėjų forumuose reklamuotis nebus tikriausiai labai tikslinga. Norėsite į žvejybos forumus patekti. Jeigu jūs esate verslas, kuris yra Kaune, tai reklamuotis vilniečiams labai didelio tikslo tikriausiai pradžioj nėra, nes pirmiausia užtektų Kauno rinką paimti. Aišku, reikia mąstyti globaliai. Ir labai svarbus dalykas yra galimybė eksperimentuoti, nes kaip ir sakiau, auksinės taisyklės vienos nėra. Reikia kaip įmanoma pradžioje daugiau bandyti. AB testus darytis, pasileidžiat vieną reklamą, pasileidžiat kitą reklamą, galbūt šiek tiek pakeitę vizualiai, galbūt pakeitę šiek tiek žodžius, kas geriau kabina jūsų konkretų pirkėją. Nes viena sprendimo viskam nėra. Kodėl verta naudoti ir apskritai tai investuoti? Atsirandate aukščiau nei Google My Business, kas yra realiai pats viršus, o šiaip iš tikrųjų, kas turi svetainę, turėsit svetainę, vienas iš būdų patekti, pakliūti į aukštesnę poziciją Google paieškoje yra tai vadinamas SEO, Search Engine Optimization, kas reiškia, kad jūs dirbate su savo svetainė, kad ją geriau suindeksuotų ir jinai būtų tam tikrijos puslapiai keliami aukščiau paieškoje. Tai yra tikrai didelis darbas,
kaip alternatyva gali būti reklama, nes jį jūs iškeliai virš. Vėlgi, tiek vienas, tiek kitas reikalaus ir darbo, ir pinigų. Atitinkamai reikia ieškoti, kas jums konkrečiai veikia. Su SEO dirbti yra paprasčiau dėl to, kad dirbate su turiniu. Su reklama šiek tiek gal sudėtingiau pradžioje, nes tai reikalauja pradinių kažkokių investicijų. Atitinkamai, aišku, individualus raktažodį atsirandate tik tais tiem, kam, kas jums yra aktualus. Tikslinė auditorija, nebūtinas dizaineris, dėl to, kad net jeigu ir norėsite banerinius darytis Google AdWords ir įrankį, kuris leidžia suvesti tekstus, sudėti linkus ir jis jums padarys dizainą. Aišku, tai nebus kaip dizainerio profesionaliai padarytas, bet kaip priemonė pardavinėti, pradėti komunikuoti savo žinutę, tikrai gali neblogą rezultatą pasiekti. Galite reklamuotis visiškai lokaliai, tam tikrose tik tais, nu, pavyzdžiui, galiu tik tais vilniečiams reklamuotis, kas tikriausiai tam tikrais atvejais yra visiškai logiška. Ir galite būti ten, kur yra jūsų klientai, kas yra pats svarbiausias dalykas. Visais atvejais, kai kalbėsim apie skaitmeninę rinkodarą, yra svarbiausia būti ten, kur yra jūsų klientai. Jeigu tai yra reklama, kaip įmanoma siauriau, taikykite ten, kur jie yra. Jeigu tai yra socialinis tinklas, rinkitės jį pagal tai, kur yra jūsų klientas. Jeigu jūsų klientas yra iki 16 metų, na, LinkedIn'o tikriausiai nenaudos. Tenais daug naudos iš to negausite. Ir žinoma, nepaskubėsit, jūs aplenks. Ir laukti, iš esmės, nežinau, kam laukti, reikia daryti. O ką daryti? Kaip ir minėjau, Digital Garage yra jūsų pirmas žingsnis, kuris jums atsakys į krūvą klausimų, kurių galbūt šiandien dar net neturite. Geriausia yra turėti atsakymus į klausimus, kurių dar net savo neišsikėlėte. Pačios temos, kaip ir minėjau, jos yra labai įvairios, bet iš esmės apriepia visą skaitmeninės rinkodaros esmę. Pirmiausia, jūs, kai užsiregistruojate, pati sistema jums sukuria individualų planą. Tiesiog atsakote į kelis klausimus. Individualus planas nereiškia, kad jums būtinai reikės per tuos žingsnius eiti. Individualus planas reiškia, kad jūs galėsite greičiau eiti prie dalykų, kurie jums yra esmė. Tai jeigu domina jūs labiau susipažinti su pradmenimis, tai aišku, atitinkamai vienas temas gausite. Jeigu norite pagerinti savo turimo verslo rezultatus, atitinkamai kitos temos ir panašiai. Pamokos iš esmės yra video įrašai, tai yra apie 4-5 minučių trumpi video, jie yra anglų kalba, bet visi yra subtitruoti į lietuvių kalbą, pati visa sistema yra visiškai lietuvių kalba, dėl to yra paprasta mokytis ir suprasti. Kartotis galite kiek norite kartų, nes tikslas nėra greitai perbėgti, tikslas yra naudoti tą informaciją, pasinaudoti tomis žiniomis. Kad suprastumėt, jog tiksliau, kad pasitikrintumėte, ar teisingai supratote ir viską atsimenate iš to, ką jums išdėstė tų sričių specialistai tose video, jūs galite, tiksliau privalote, išsibandyti savo jėgas. Užduodami keli paprasti klausimai, greitai atsakote, iš esmės minutės reikalas, tam, kad pasitikrintumėte, tikrai viskas yra suprantama ir net tuo atveju, jeigu neteisingai atsakot, gaunat dar vieną kartą ir dar vieną kartą ir dar vieną kartą, kol teisingai suprantam. Ir galiausiai užbaigia temą, gaunate ženklelį, kaip ir sakiau, 23 temos. Ženklelis pažymė, kad baigėte kažkokią tai temą, pavyzdžiui, pradmenys Google Analytics'o, kad suprastumėt, kaip jie veikia. Ir gaunate tą ženklelį, o visas dirbtuvės užbaigia, gaunate sertifikatą. Ir tas sertifikatas iš esmės, kadangi tai yra nemokamas įrankis, gali pasirodyti kaip, nu, kokia jo vertė. Iš esmės šitas sertifikatas yra išduodamas Google ir jis yra pripažįstamas ne tik tais Lietuvoje, nes pati programa yra tarptautinė. Dėl to tai yra visiškai geras dalykas prisidėti tiek prie savo CV, tiek prie savo LinkedIn'o profilio. Kaip jauni specialistai, kaip šiaip specialistai, suprantantis apie skaitmeninį rinkodarą, jūs iš karto išsiskirsit dėl to, kad tai yra iš esmės vienas iš pagrindinių pradedamųjų sertifikatų, kurie gali garantuoti, jog jūs atkreipsite dėmesį žmonių, kurie galbūt jums siūlys darbą, tuo atveju, jeigu rinksite, ieškosite darbo, o tuo atveju, jeigu būsit verslininkas ar verslininkė,
iš esmės identifikuos, kad jūs suprantate, kaip veikia skaitmeninis pasaulis. Na ir aišku, ką, galiausiai yra pergalė. Perėjot per visus etapus, supratote, kas yra, kaip išmokote pradmenis. Ir tada pamatysit, kad atsiveria dar krūva daugiau klausimų ir tada viskas pasidaro kur kas įdomiau ir tada norisi dar geriau išnaudoti analytics ir tada norisi pradėti galbūt su tag manageriu, galbūt pradėti eksperimentuoti socialiniuose tinkluose. Na, tada jau stabdžių nebėra, iš esmės tada jau varat į priekį pilna jėga. Taigi, mano minėtas kompiuteris, tie, kurie pabaigė Digital Garage kursus, gauna tą sertifikatą. Mes tiesiog prašom į prizą į tą Digital Academy pasidalinti tuo sertifikatu su mumis ir ištrauksime burtus mėnesio pabaigoje, padovanosime kompiuterį. Dėl to apsimoka ne tik tais mokytis dėl to, kad iš esmės žinosit, kaip visą tai veikia, bet dar gali tekti apsiimti dovaną naują. Tai va, kol kas ačiū visiems uždėmesi. Jeigu bus kažkokių klausimų, galite klausti ir to pačiu.